Laidzyvų draudzybas. Elns yra briedis, brieds yra elnias. O, prašau. Aha. Paldies, lūdzu. Gerai. Kafeinica. Aha. Melnais kakis. Ką čia darote? Ką tau nesigirdi, nesimato? Gi latvių kalbą mokinuos. Sunki kaip kokia, nežinau, žemaičių. Sako, čia broliai, čia baltai visi. Nu, bet nieko čia broliško nematau. Latvių kalba? Kam jums? Nu, kam? Nu, imsiu Latvijos rinką. Nu, aišku, ne vienas. Jau su kitais milijonieriais ten pradėjom dalintis, žinai. Nes Lietuvoje jau čia viskas yra aišku. Ką turim, tai tą jau turim. Rusijoje, aišku, dar aiškiau. Visai jau nieko nebeturim. Imsim Latvių, žodžiu. Matijošaitis pasims tų žuvų galvų pirštelių rinką, Kaikaris sviesto, o aš dešras. Jau užregistravau netgi naują ten bendrovę. Meslata. O gal Meslata? Nu, dar nesugalvau, žodžiu. O kodėl ne Meslitos skyrių? O, niekas taip nevirpina nacionalizmo stygų kaip mėsa. Nu, dar alus gal. Mokausi latvių kalbą. Užregistravau latvišką bendrovę. Gaminsiu latvišką dešrą. Kaip gaminsit? Nu, tai kaip jau čia, nu, taip pat iš lenkiškų miltelių. Tikiuosi milžiniškos sėkmės. Kiek domėjausi, tai dar niekas ten pas Latvių su lenkiškais milteliais nedirba. Tai atskleisiu jiems tokią naują skonių paletę. Oi, nu kaip pagalvoju, vis tik ką reiškia istorija, ne? Nu pasakyk, nebuvo Latvijai su Lenkais sukūrę bendros valstybės ir šiandien net maistas pas juos yra skirtingas. Ir čia yra mūsų, mano ir apskritai visos mūsų lietuvių tautos šventa pareiga suvesti šitas dvi didingas civilizacijas, šitas dvi nacijas. Latvių ir Lenkų. Nu taip, mes juk broliai esam ir su tais, o jie, matai, tarpusavį yra svetimi. Tai čia tarsi būtume, žinai, vaikai nuo skirtingų mamų, bet tėtis tas pats. Visada būdavo kitos trys sesės - Lietuva, Latvija ir Estija? Oi ne, čia ne taip yra. Mes su estais nieko bendro absoliučiai neturim. Nu, Latvijai, tai gal kažkiek. Bet tai kažkada norėjau ir į Estiją savo biznį išplėsti. Bet tai kas paaiškėjo? Estijoje yra taip viskas brangu, kad mėsą ten perka tik tai Suomiai. O Suomiui lenkiško jau nebepakiši, tas prie gero, žinai, yra pripratęs. Be to, Estijoje mane yra sustabdę už greičio ten viršymą, nu nesvarbu, 3 kartus. Ir nie karto esto policininkai nepaėmė kyšio. Nu, tu įsivaizduoji, ne vieno karto. Nu, tai kaip su tokiais žmonėm verslą daryti, jeigu tenai net patruliai neima? Žiaurus mentalitetas, aš pasakysiu. Jiems dar toli yra iki mūsų. Taip. Kukulis. Ką tai reiškia? Latviškai kyšis. Be bairio. Čia tikram žodinė parašyta. Popieriniam, va, tikram, matai. O pinigai yra nauda. Geras, tu įsivaizduoji? Tai reiškia taip. Mėsa kukulis, o kyšis yra nauda. Geras. Šita tauta seniai manęs laukia.